Rytoj numatytas Kaune įsikūrusio Lietuvos zoologijos sodo sezono atidarymas, tačiau dėl karantino jis vyks virtualiu būdu zoologijos sodo Facebook paskyroje. Per tiesioginę transliaciją bus pristatyti gyvūnai, taip pat zoologijos sodo rekonstrukcija. Ją planuojama pradėti kitąmet ir baigti iki 2023. Tai bus naujas egzotariumas, bus didelis pastatas, jame bus daug mišrių ekspozicijų, ten bus ir dykumos, džiunglės, naktinių gyvūnų, voljerų naujų, tinginių, varanų, liūtai turės naujas patalpas, dėja ruonės išvyks į jūros muziejų, dar atvyks meškos ateity, gepardai. Nu, kažkiek tai norim palikti ir surprizų. Suprojektuoti ir pastatyti sunkiausią egzotariumą, jisai yra apie 4000 kvadratų, ten plius minus, pakankamai didelis, labai daug skirtingų zonų, temperatūrų, klimatas įvairių pasaulio klimatinių zonų, tai tas yra sudėtinga ir inžinerinės sistemos. Bus pastatyti nauji voljerai stumbrams, lokiams, vilkams ir kitiems gyvūnams. Išlaikant autentiškumą bus renovuotas senasis pastatas liūtams. Lietuvos zoologijos sodo infrastruktūros atnaujinimas finansuojamas Europos Sąjungos lėšomis.